šilčiausias prisiminimas iš mokyklos, tai visi karnavalai tikriausiai. Aš tai visada atsiskaitimas apnuoju. Pas mus buvo labai didelis krūvis. Man tada universitete tiek nesimokydavo, kiek mokykloje. Be galo bijojau kontrolinių darbų. Yra labai pateikiama daug ir tokios ne visai reikalingos informacijos. Jinai nenusėda žmogutyje. Problemų sprendimų grįstas mokymasis iš esmės skiriasi nuo tradicinės mokymo ir mokymosi filosofijos, kuri yra paremta mokytojo pasakojimu dėstymu klasėje. Probleminis mokymasis leidžia mokiniams giliai per asmeninę patirtį įsisavinti dalykinės žinias, taip pat kartu mokyti strategiškai mąstyti. Spręsdami problemas, o ne tik teorinius pratimus ir uždavinius, mokiniai įgyja ne sausas žinias, bet gebėjimus, kurie realiai praverčia gyvenime. Problemų sprendimu grįstas mokymasis. Mes siekiame spręsti mokinių pasyvumo, nepakankamo susidomėjimo mokymosi problemas. Todėl šiandien nepakanka tradicinio mokymosi. Mokymasis turi būti įdomus, sudominantis mokinius, skatinantis pažinti, susidomėti, spręsti problemas. Todėl aktualu šiandieną kalbėti apie problemų sprendimų grįstą mokymasi. Šiandien vaikai pamoką pradėsim nuo šiokios tokios paslapties. Aš jums iš karto neatskleisiu, kokia bus pamokos tema ir kokią problemą šiandien nagrinėsime. Tiesiog jums išdalinsiu dabar grupėse lapus. Jūs apsitarsite, nes čia yra užkoduoti tokie tarsi sakiniai. Ir jūs patys turėsite iš tų sakinių nuspręsti, su kokia problema dirbsime šiandien geografijos pamokoje. Mokslininkai įvairiai apibrėžia problemų sprendimų grįsto mokymosi sampratą. Galima išskirti keletą populiariausių. Viena jų – tai toks mokymasis, kai mokiniai suranda, atpažįsta problemas, jas sprendžia. Kita populiari koncepcija – tai toks mokymasis, kuris grįstas konstruktyvizmo principais. Kuomet mokinys mokymosi proceso metu konstruoja žinias, aktyviai veikdamas ir spręsdamas problemas. Dar viena samprata – tai tokia mokymosi strategija, kurios metu mokinys konfrontuoja su problemomis. Problemos jį įtraukia, problemos gali būti gyvenimiškos, jam aktualios. Taigi, vaikai, 3 minutės praėjo, laikas stabdau. Norėčiau paklausti, kokie žodžiai šiuose sakiniuose jums parodė kelią į šios pamokos temą? Mūsų grupė manom, kad nagrinėsim temą gamta mūsų turtas ir mes tai nusprendėme iš sakinių žodžių kirsti planuojamų medžių. Gamtai gali kainuoti iki 7 milijonų litų. Pievų deginimas ir po 10-mečio gaisro įvardino, kas galėtų išgelbėti Kuršių neriją. Tai ačiū visoms grupėms už atsakymus. Jūs iš tikrųjų labai šauniai išduotų jums sakinių, nusprendėte ir apibendrinote, kad šiandien pamokoje mes nagrinėsime temą susijusią su mūsų aplinka. Mes aiškinsimės, kaip ir kodėl reikia saugoti gamtinę aplinką. Dabar, kai yra jau aiškiai suformuluota pamokoje problema, kurią mes šiandien nagrinėsime, toliau mūsų darbas bus susijęs su jums jau gerai žinomu padėkliuko metodu. Problemų sprendimų grįstas mokymasis gali būti taikomas labai įvairiai ir kūrybingai. Galima taikyti net keletą strategijų. Integruoti įvairius mokymosi metodus. Mokytojas gali pats pasirinkti, kada kokį modelį taikyti. Mokiniai gali patys kelti probleminius klausimus, atpažinti problemą, arba mokytojas gali problemą įvardinti ir paskatinti mokinius ją išspręsti. Problemos sprendimas mokiniams yra labai įdomus. Juos įtraukia į realių, aktualių problemų išsprendimą. Dėmesio, vaikai, laikas jūsų individualiam darbui su geografijos šaltiniais jums pateiktais 2 jau baigėsi ir pereiname prie antros šio darbo dalies grupėse.
Taigi jūs diskutuodami tarpusavyje ir iš jūsų parašytų minčių, kurias išrinkote iš geografijos šaltinių, jūs turite padaryti bent tris svarbiausias išvadas, kaip buvo susiję, kuo tiksliau sakant buvo susiję šie abu geografijos šaltiniai, kokias problemas jie sprendė ir kaip. Problema turi būti aktuali ir įdomi mokiniai. Taip pat problema turi būti gyvenimiška, nes mokinys įsitraukia į jo sprendimą, jam yra įdomu, jis mato savo žinių ir įgytų gebėjimų pritaikomumą. Taip pat problema turi būti nepernelyg sudėtinga mokiniui, nes jeigu bus per sunki, mokinys negalės integruoti savo patirties, savo žinių, susidurs su sunkumais spręsdama šią problemą. Taip pat problema neturėtų būti ir pernelyg lengva mokiniui. Problema turi sudaryti sąlygas mokiniui integruoti turimas žinias ir savo patirtį sprendžiančią problemą. Taip pat svarbu bendradarbiauti, kūrybiškai pažiūrėti problemos sprendimą, analizuoti, interpretuoti. Problema turi turėti atvirą pabaigą, nes taip yra ugdomas mokinio kritinis mąstymas, plečiama jo pasaulėžiūra. Kad būtų visiems aiškiau pristatyti savo darbus, pirmiausia, aš norėčiau, kad prisimintumėm ir dar kartą aptartumėm, kokios dvi problemos jums buvo pristatytos geografijos šaltiniuose. Analizuojant problemas, svarbu, kad mokiniai bendradarbiautų, diskutuotų vienas su kitu, keltų įvairias hipotezes ir bandytų jas patikrinti. Kuo daugiau mokiniam kils įvairių idėjų, įvairių pastebėjimų, kuo glaudesnė ir konstruktyvesnė bus diskusija, tuo problemų sprendimas bus efektyvesnis. Tai procesas, kuomet mokiniai konstruoja savo žinias. Tai būdinga konstruktyviajam mokymuisi. Taip pat mokiniai, spręsdami įvairias jam aktualias gyvenimiškas problemas, jaučiasi mūsų visuomenės dalimis. Jiem šios problemų sprendimas jiem yra labai aktualus. Jie jaučiasi svarbus ir mokymasis tampa prasmingu. Klausydama jūsų grupėse pristatymo, aš taip pat pasižymėjau keletą svarbių sakinių ir noriu apibendrinti jums, kad jūsų mintise išliktų patys svarbiausi šios pamokos teiginiai, sakiniai jūsų, išvados, kurias jūs padarėte skaitydami geografijos šaltinius. Taigi džiaugiuosi, kad jūs supratote, kad Žemė yra vientisa. Ir tikrai ir kiekviena dalelė Žemės, kiekvienas elementas gamtos yra labai svarbus ir reikia saugoti viską bendrai. Nes jeigu pažeisime vieną elementą, tai tikrai nukentės ir visi likę. Ir kad mes žmonės esame taip pat labai svarbi gamtos dalis ir viskas labai priklauso kartu ir nuo mūsų. Problemų sprendimų grįsto mokymosi metu labai svarbu apibendrinti. Tai, ką pastebėjo mokiniai, mokytojas turi akcentuoti, sisteminti, išskirti tai, kas buvo svarbiausia. Tai, kaip mes ir matėme, ką gražiai padarė geografijos mokytoja. Taip pat mokytoja išskyrė pačius svarbiausius akcentus, dar kartą atkreipė dėmesį į aktualias problemas. Taip pat, jeigu reikia, mokytojas turi pataisyti, patikslinti to, ko mokiniai nepastebėjo, tam, kad jie galėtų matyti įvairius problemų sprendimo aspektus ir pilną problemos sprendimo variantą. Taigi padiskutavus visose grupėse ir pristačius galutinius jūsų rezultatus bei įsivertinimą, aš labai džiaugiuosi ir tikiu, kad po šios pamokos jūs gebėsite argumentuotai paaiškinti, kaip žmogus keičia gamtinę aplinką. Mokėsite pateikti argumentų, kas keičiama į teigiamą pusę, o kas vis dėlto keičiasi į neigiamą pusę. Ir labai džiugu, kad jūs taip pat jau po šios pamokos mokėsite prisidėti prie aplinkos apsaugos problemų sprendimo. Ir žinosite, kad kiekvienas iš mūsų yra labai svarbi gamtos dalis. Refleksija motyvuoja mokinį mokytis.
jis gali aiškiau pamatyti savo silpnybės, stiprybės, palyginti, kaip jam sekasi lyginant su kitais, gali išvelgti netgi tuos teigiamus aspektus, kurių jis negalvojo, kad turi. Reflektuodamas, mokinys gali aiškiau suvokti, kodėl jam svarbu mokytis, kodėl įdomu, kas jam įdomu. Jis geriau pažįsta save, kyla jo mokymosi motyvacija. Atminkite, kad svarbiausia probleminio mokymosi dalis – tai jūs. Mokytojas yra pagalbininkas, gebantis kelti kritinius, esminius klausimus, dalytis savo žiniomis ir palaikyti mokinius, kai jiems to reikia. Probleminis mokymas – tai aktyvus mokymas, o aktyvus mokymas – tai tai, ko reikia šiuolaikiniam vaikui, šiandieniniam vaikui, kuris ateina į mokyklą ne pasyviai sėdėti. Tai aktyvina juos pačius, jie tampa dalyviai, ne tik klausytojai, bet aktyvus sprendėjai, aktyvus atsakinėtojai. Sunkiausia tam tikroms visiškai teorinėms pamokoms surasti klausimą. Užkabinti tuo klausimu. Kas svarbiausia, kad klasėje sėdi įvairių gabumų mokiniai, tai jie gali pasisakyti visi, jie nejaučia diskomforto dalyvaudami tokioje pamokoje. Tokiose pamokose aš atrandu daugiau negu kad aš pati jau žinodama ir turėdama patirties kaip mokyti. Aš kartu augu su vaikais ir dalį problemų, tiesiog dabar į dalį problemų žiūriu visai kitaip, negu kad žiūrėdavau iki šiol. Šitos pamokos skirtumas buvo tai, kad mokytoja tik pačioj pradžioj dalino mum lapus ir davė patiems galvoti, ką daryti, ir iškart buvo užduotis, ir iš tų užduočių mes ir mokėmės. Tokiose pamokose mes dirbame daug aktyviau, nes reikia surasti bendrą tikslą, tu bendrauji su kitais žmonėmis ir sužinai jų nuomonę, ne tik savo, tu sužinai naujų dalykų, iš kitų, ką kiti mano, ir tai yra žymiai aktyviau ir fainiau. Mums šios pamokos yra daug įdomesnės, nes aš turiu galimybę prisimti atsakomybę už savo rezultatą, išmoko dirbti kartu. Tai tokiose pamokose niekada nėra nuobodu, nes reikia sakyti daug klausimų, kas, kur, kaip, kada, dėl ko. Privalumai yra tokie, kad duoda tokį labiau savarankiškumą gal įgūdį, kad nu, pats iš esmės mokaisi, pats žiūri ir pats nu, trinėji tą tekstą, kurį, arba nu, nebūtinai tekstą, bet kurį duoda. Ir pat žiūri, ką tuos svarbiausia reikia paimti ir žinoti. Tai aš galiu reišti mintis laisvai ir manęs niekas nevaržo. Sunkumas būna tame, kad reikia integruoti tas visas mintis, nes reikia ir pridėti ne tik geografijos žinių, bet reikia ir biologijos, matematikos ir kitų dalykų. Sunkiausia buvo išgirstas savo grupės narių mintis, jas sudėti į vieną tokią didelę bendrą išvadą. Tokios pamokos man yra labai labai įdomios ir jos man patinka. Trumpai apibendrinkime. Problemų sprendimų grįstas mokymasis yra į mokinį orientuotas aktyvaus mokymosi būdas. Dirbdami grupėmis, mokiniai nustato, ką jie jau žino ir ko dar nežino. Kaip ir kur rasti naujos informacijos, galinčios nuvesti iki problemos sprendimo. Probleminis mokymas įslavina praktinėje veikloje reikalingus gebėjimus, susieja dalyko turinį su tikrų gyvenimu ir prasmina dalyko turinį. Mėly mokytojai, būkime kūrybingi, siekime, kad mokymosi procesas būtų įdomus, netradicinis. Tai, kad mokymosi proceso metu mokiniai atrastų ir kurtų ir spręstų problemas. Būkime vedliais, pagalbininkais, padėkime mokiniams suvokti ir spręsti įvairias problemas, su kuriomis jie dar susidurs.